treneris su pergalė. Atrodo toks įspūdis, kad šita pergalė galėjo būti rungtynių sėkmingų su Nevėžiu. Tesinys, man taip atrodo. Aš manau, kad, žinot, kartais komanda būna on fire. Tai šiandien mano komanda, jai viskas sekėsi, viskas vyko taip, kaip mes norėjom daryti. Aišku, daug sekėsi. Buvo situacijų, kur ir klydom, bet viską atpirko tas toksai susivienijimas, kaip Markisas gavo trečią baudą. Ir toks įvyko psichologinis momentas, man atrodo, mano komandai, kuri žinojo, kad nėra kur trauktis, kas aikšteliai turi daryti darbą. Digbe labai gerai pavadavo paskutinį irgi išėjęs. Taip. Taip. Su baudom yra bėdų. Komanda meto baudas 53% taiklumo. Taisytinas dalykas, ar čia su ko susijęs psichologija? Aš manau, kad ta įtampa rungtynių šiek tiek slegia mano jaunimą, jie turi iš berniukų pavirsti vyrais, tai yra normalu ir su tokiom rungtynėm, kaip šiandien jie truputį, manau, po mažai žingsniukais į priekį deda. Gal galima taip sakyti, kad esat neparankus Lietkabeliui, jeigu vis tiek favoritai antrą kartą pralaimi? Aš manau, kad Lietkabelis yra labai kokybiška komanda, tikrai suburta turbūt ir Europai kažkai ką nuveikti, tai šitoje vietoje mes esam vilkai, kurie gaudom liūtą. Šitoje vietoje vis tiek mūsų rankos labiau atrištos ir jeigu šiandien tokia diena kaip mūsų, tikrai manau, kad galim gaudyti Lietkabelį, Žalgiris, Rytas, žinau, turim patikėti savim. Tai gal tokio paties scenarijos laukti ir po kelių dienų, po dar vieną mačą su Lietkabeliu? Kiekvienas rungtynės yra nauja istorija. Čia jau dabar žinau, kad tikrai turėsim atlaikyti šturmą sekančiose rungtynėse. Jie tikrai šitas rungtynės taip lengvai nepaleis. Bet tai yra mum labai gerai. Coach, what was the biggest problem of this game? Your short comment. Our defense, we received 93 points. We didn't receive that numbers in Euro Cup against much more better team than CBET. Congratulations to CBET. They deserve that win. We have a lot of work to do and that was a very shameful night for us and I took all responsibility for that. And Priyana made 16 three-point shots. Yeah, they were open, they make shot and this is high level league and of course they will make open shot. What can you say about Paulius Valinskas? He missed this game. I didn't think about him. I have now 11 players and we didn't show up on the court. We didn't play defense.